Pirmadienio gegužės 21 dienos laidoje Europos muziejų naktis kėdainiečiams dovanojo daug įdomių renginių. Gatvės muzikos dienoje šiemet pasirodė apie 150 dalyvių. Nevėžio futbolininkai rezultatu 4-0 nugalėjo Kuršėnų Ventą. Europos muziejų naktis šiemet kėdainiečiams padovanojo įdomias meninės veiklas Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje ir spūdingą krašto muziejaus pakviestų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariūnų pasirodymą, bei modernaus judesio ir plastikos teatro avilys spektaklį apie Barboros Radvilaitės ir Bonos Sforcos kovą dėl meilės vyrui ir sūnui Žygimantui Augustui. Renginiai yra tokie, galima sakyti, mūsų muziejuje trys, tai pirmiausia Ukmergės karo istorijos klubo dalyvavimas ir pasirodymas didžiojoje rinkoje ir jos prieigose, ir jų stovyklavietė, ir šaudimai, marširavimai įvairūs, ir žodžiu, tai mums primena 18 amžiaus pabaigos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenę. Po to visi keliaujame į 16 amžių ir spektaklis, teatro avilys spektaklis, suprasti nori savo nesuprantamą likimą apie Bona Sforca ir Barbora Radvilaitė. Na, kadangi esame Radvilų miestas, tai aš manau, kad Barboros Radvilaitės tematika kažkuria prasme yra aktuali ir mums. Na ir galiausiai 23 valandą tęsiame naktį sinagogoje su didžėjumi Sauliumi Čemalonsku iš Londono. Tai yra kėdainietis, kuris daugiau negu 20 metų gyvena Londone, taigi bus proga pasiklausyti tokių, na, sakykime, kosmopolitiškų melodijų. Esam Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didžiojo etmono pirmas pėstininkų regimentas. Tai yra Kosciuško sukilimo laikų rekonstruojamas pulkas. 1974 mūsų pulkas kaip ir nustojo egzistuoti, nes nu, visi vyrai, kaip mes sakom, padėjo šaukštus Lenkijos vietoviai prie Kobilko. Kėdainiečiam, tai mes šiandien parodysim savo, kaip sakyt, treniruočių stovyklą visiems žmonėms, kas prieina. Rodom ginkluotę, rodom būtį, rodom kaip mes gyvenam, tai yra palapinės. Kiekvieną apie kiekvieną detalę galima šnekėti, nežinau, iki vakaro. Mūšiai, aš pati aukštelnikas, mūšiai visoje Lietuvoje. Pagrindinis, aišku, mūsų yra Deltuva, nes tenais vyko vienas iš, reiškiasi, mūšių Napoleonmečio. Tai natūraliai pradėjom kviestis, kad dalyvautų žmonės iš užsienio, o kodėlgi po to pasirodo nesukurti savo klubą. Žinoma, Latvija, Vokietija netgi irgi išvažiuojam kitą kartą, bet nu, kadangi atstumas, tai čia yra rečiau, reikia nu, geriau susikaupti daugiau, reiškiasi, tai yra pinigai, tai yra laikas, tai yra visa kita. Prieš muziejų naktį mėnesį buvom susirinkę ir visi apmąstėm, kokias dirbtuves daryti ir smąstėm, kad reikėtų padaryti kažkokią figūrą, kurią vaikai galėtų apklijuoti ir gavosi drakonas. O sekcijų yra apie 7 ir visos skirtingos veiklos. Yra piniatų darimas, tai yra iš amerikietiškų žaidimų, kuomet per gimtadienius vaikai daužo piniatas ir iš jų krenta saldainiai. Tai mes darėme šiais metais iš balionų ir popieriaus jas apklevome, vaikai jas papuošė, paskui jas kabins. Taip pat yra gėlių darimas, yra žemės menas šiais metais naujas. Ir įdomus, taip pat yra vandens mūšis, kur visi šaudosi su vandeniu. Piešimas ant asfalto kaidelėmis ir vėliavos kūrimas. Kokie atsiliepimai, kokios nuotaikos? Na, žinant tai, kad jau kelinti metai, galbūt mažiausiai 5 metai jau vyksta, tai labai smagu, kad Monkutė Marks užsiema tuo, nes visgi muziejai yra mažai lankomi, o kad pritraukti daug jaunimo per gerą orą, ateiti su vaikais, tai tikrai labai smagu. Na, žemės menas tai yra tokie kūrybos rūšis, kada kūrėma iš labai natūralių medžiagų. Panaudojame šitam darbui lapelius, pagalėlius, kankorėžius, riešutų kevalus, akmenėlius. Ir tiesiog kiekvienas dalyvis pasirenka tas, kas jam įdomu ir sukuria kažkokią mažą mini miniatiūrą. Man labai asmeniškai patinka šitas renginys dėl to, kad jisai yra aktyvus, kad žmonės čia įsitraukia ir gali dalyvauti. Kažkur fone skamba graži muzika, kažkas šnekučiuojasi, kažkas kažkom pamoko ir žmonės išeina išmokę naujų dalykų, pabendravę, pasiklausę geros muzikos, geroje more, tai puiku. Su tupė paukštelė ant medžių šakelių.
Gatvės muzikos dieną Didžiojoje gatvėje skambėjo ne tik pavienių gitaristų ar instrumentais grojančių jaunuolių, bet ir kolektyvų bei pagyvenusių žmonių grupių dainos ir šokiai. Tiek renginį kuruojantis savivaldybės kultūros ir sporto skyriaus vedėjas Kęstutis Tadalnykas, tiek patys dalyviai minėjo, kad ši graži tradicija suteikė galimybę pristatyti savo kūrybą kėdainiečiams bei pradžiuginti juos įvairiausiais kūriniais. Ši gatvės muzikos diena iš tiesų laisvas renginys, kada visi gali norintis išeiti į gatves, muzikuoti, išreikšti save, parodyti savo sugebėjimus, o gal pagaliau ir ateiti pasiklausyti laisvai grojančių ir muzikuojančių jaunų ir ne visai jaunų žmonių, kurie vis dėlto širdyje muziką laiko labai svarbių dalykų. Ir šiandieną kartu su gatvės muzikantais labai didelis būrys šokių grupių ir mes esam užregistravę bemaž 150 atlikėjų, kurie šiandieną va štai didžiojoje gatvėje ir parodys savo sugebėjimą. Na, šie metai turbūt išskirtiniai, nes dominuoja grojančios grupės ir galbūt šiek tiek mažiau pavienių muzikantų. Tikiuosi, kad kėdainiečiai ir ne tik kėdainiečiai šiandieną turės ką pasiklausyti, turės ką pasižiūrėti. Mes atvykom iš Šėtos, mūsų kolektyvas folklorinis ansamblis Sidabrinė gija. Mes toks kolektyvas įdomus, kad yra visokių pas mus ir žmonių, jau pensininkų, gerokai pagyvenusių, jaunesnių yra. Dainuojam folklorą, dainuojam stilizuotas, patriotinės dainas, turim kapelos grupę, viską po truputį darom. Ar dažnai kažkur tai išvažiuojat, ar į kitas seniūnijas, ar taip į kažkokias šventės, ar žmonėm reikia to pasirodyti? Pakvietimų gaunam važiuot, bet išvažiuojam ne taip dažnai, problema transportas, trūksta pinigų, trūksta lėšų. Pirmą kartą buvom čia tik su kapela atvažiavę, dabar vat visus atvežėm. Aš esu Mantas, aš groju jau gal antri metai. Mokausi muzikos mokyklą privačiai. Jau antrą kartą dalyvauju šioje akcijoje, man labai patinka, nes tikrai nemažai žmonių šį kartą susirinko, labai geras oras ir manau ganėtinai smagiai praleisti laiką. Kokius kūrinius dažniausiai groji, kokie tau patinka iš vis? Man labai patinka Mamontovo. Jie tokie ramesni, lengviau groti ir šiaip smagus. Mūsų yra 8. Kolektyvas vadinasi Groovy Boys. Grojam pačiais įvairiausiais instrumentais, nuo pat gitarų iki būgnų ir barškučių. Dažniausiai mėgstam apie džiazą, bliuzą, naujo stilios muziką. Tai kaip išmokot, ar savarankiškai, ar kažkokie mokytojai? Turim mokytoją Vidmantą Valantėjų, kuris jau subūrė mūsų kolektyvą, 2 metai grojam. Ir jau, man atrodo, turim pakankamai patirties, kad galėtume pasirodyti čia. Koncertuojam mokykloj, pagal pakvietimus, vykstam į įvairiausius renginius ir atvykom va čia. Ir ką reiškia muzika? Ar tai yra linksma, smagu, ar tiesiog gera nuotaika? Kas yra? Muzika yra labai, labai vertingas, maždaug laisvalaikio praleidimo būdas. Kai nėra ką veikti, pavyzdžiui, labai yra fainai pasigriebti gitarą ir tiesiog groti savo vienam, nesvarbu, su draugais, vienam susibūrus. Labai smagu yra. O gatvės muzikos diena, ar gerai, kad yra organizuojama? Labai gerai. Gali pasirodyti, daug žmonių mato tave, puikiai reklama. Savaitgalį Nevėžio futbolininkai nelengvose, tačiau atkakliose rungtynėse rezultatu 4-0 įveikė Kuršėnų Ventos komandą. Kėdainiečiai nuo pat rungtynių pradžios ėmėsi aktyvių veiksmų, sukardami progas įvarčiams, tad pirmasis į svečių vartus krito jau 11-ąją minutę po tikslaus Areto Gėgžno smūgio. Tačiau vėliau Nevėžiui tikslumo pritrūko, nors komanda ir toliau dominavo aikštėje. Kuršėniškiai atkakliai gindamiesi keletą kartų net gana pavojingai kontratakavo, tad įtampa kėdainiečių pečius lėgė iki pat 82 minutės, kuomet po pakelto kampinio Domantas Nebilevičius smūgių galvą pelnė antrąjį įvartį, kuris praktiškai nulėmė rungtynių baigtį. Kuršėniškiai suvokdami, kad jau nebepavyks išsigelbėti, palūžo visiškai, o kėdainiečiai Rimvidas Lipnevičius ir Aivaras Lyberis tuo pasinaudodami dar 2 kartus nuginklavo svečių vartininką. Labai sunkios varžybos. Nors ir įmušėm pirmį įvartį, greitai įmušo, bet nesiklyjavo žaidimas. Nes jie irgi tokių progų turėjo prie 1-0, labai skaudėjo širdį. Po pirmo kėlinio bandėm biškį pakeitėm vidurį žaidėjų, kad antrą kėlinį galbūt ir susitvarkėm tai prie savo vartų. Bet problema viena yra, kad mes pats nemušam. Tada, suprantat, kaip yra psichologiškai žaidėjai, kada neįmušam, jie patys paskui neatsirašo jiems tokios laisvumų. Nėra. Jis pažiūrėkit, 2-0, kai pavedėm, jie pradėjo laisvai, momentai atsirado, viskas. Tai va, kaip užburtas ratas mums jau čia kelintos rungtynės kartojas, niekaip negalim įmušti. Ir va, niekaip negalim to pasidžiaugti. Kaip sako, iki pačio rungtynių galo reikia virpėti, jos visą laiką
dar prašyti, kad jie dirbtų, aišku, įmušam įvarčius priekį lyberis, kaip yra, bet mes neturime galbūt čia dieną, kai pernai buvo Pedro Brazilas tas, yra tokia, per kurį visas žaidimas vyktų, daugiau pas mus tokių ardytojų. Tai vėl laukiam Brazilo šito Ricardo, kuris treniruojasi jau neblogoj formoj atrodo, ir galvojam, kad sekančias rungtynės galės žaisti ir jisai turėtų būti tas toksai surišti, matot, atranda, ten netenka kamuolys, na biškia, vis reikia, va, tokio vieno žaidėjo trūks, nu, galvojam, jis įeitų, turėtų, nu, normaliai būti, tikimės iš jo daug, kad padės tą greičiau praspręsti, mušti įvartį, kad, kaip sakant, lengviau komandai būtų. Kuršėno Ventos vyriausiasis treneris minėjo, kad iš kėdainiečių tikėjosi stipresnio pasipriešinimo, o komandos nesėkmė lėmė tai, kad nebuvo net kelių pagrindinių žaidėjų. Na, šios dienos žaidimą vertinu, nu, kaip, jeigu ne rezultatas, vertinčiau teigiamai, kadangi vis dėlto šiandien nebuvo pas mus keturių pagrindinių žaidėjų, o mums tai labai atsiliepė. Tai vienas dalykas. O apie komandą, na, didžioji dauguma vietiniai kuršiniečiai, yra keli žaidėjai iš Šiaulių. Kaip Nevėžį? Nu, jeigu turiu pasakius, tikėjaus daugiau, nes mes, taip sakykime, liaudiškai nukraujavę, visai nenusileidom, aišku, pradžioje turėjo iniciatyvą, tai iniciatyva ir turėjo, bet kad kanos taip jau įspūdingo sukurto nebuvo, aišku, pabaiga mes jau ir gal pavargom, kadangi nelygiai verčiai keitimai, ir jie tos įvarčius pradė paskutinės 10 minučių, 3 įvarčius pagrindė po kampinių, po standartinių, sumušė. Tikėjaus daugiau, aš Nevėžį. Na, čempionato tokių konkrečių tikslų nėra, mums svarbiausia, kur šienos išlaikyti futbolas, kad būtų vis dėlto tokia miestelė. O jeigu praeitais pirmą sezoną užėmėm 7 vietą, vis dėlto norėtųsi bent vieno laiptelio aukščiau. Ir dabar startas labai prastas, bet va, žaidimas nuteikia optimistiškai. Antradienio Kėdainių Garsas praneša, kad šunų išpoliai prieš vaikus Kėdainių rajone vis dar nesibaigė. Praėjusią savaitę apkandžiotas dar vienas vaikas. Laikraštyje publikuojami karšti reportažai iš muziejų nakties, gatvės muzikos dienos, menų malūno. Pranešama, kad jos vainiškiai neliko abejingi vargingai gyvenančioms seniūnijos šeimoms ir aukojo pinigus specialiai surengtame labdaros koncerte, o mėginiškiai šventė nedur jubiliejus. Besirūpinantiems sveikata patarimai apie tai, kaip tapti laimingais, kaip apsisaugoti nuo kepenų uždegimo hepatito. Taip pat sužinosite apie fizinio aktyvumo naudą žmogaus organizmui. Kėdainių Garsas visada jums ir apie jus. Antradienio, gegužės 22-osios rinkos aikštė, rašo daug įdomių dalykų, pasakoja apie gerus ir ne apie tokius gerus darbus. Antai reportaže iš Josvainių pasakojama, kaip Josvainių moterų klubo Aušra iniciatyva praėjusiu sekmadienį įvyko renginys, kurio metu surinkta lėšų kelioms vargingai gyvenančioms seniūnijos šeimoms. Deja, greta šitokio puikaus jautrumo pavyzdžio tenka rašyti ir apie pelnytas bausmes vagims, pernai nuniokujusiems šviesoforus ir kitą automobilių eismą reguliuojančią įrangą remontuojamame kelyje Aristava Šėta Ukmergė. Laikraštyje nestinga ir aktualijų, pavyzdžiui, rašoma apie šilumos trasos remontą, daugiabučių namų renovaciją, kitas svarbias gyvenimo sritis. Tradiciškai daug įdomių publikacijų laikraščio priede gyvenimas margas. Pakanka vien perskaityti jų antraštės ir iš kartės jis suintriguotas. Į dailio atvedė japoniškų animacinių filmukų veikėjai arba jaunieji gimnazistai aktoriai atskleidė savo talentą. Gegužės 27 dieną Kėdainių miesto parke vyks Daumantų muzikantų 5 metų jubiliejinis koncertas. Nuo 12 valandos šurmuliuos tautodailininkų mugė, o 15 valandą smagus naujos kompaktinės plokštelės, oi gerai, pristatymas. Jums taip pat koncertuos Jonis, Šeduvos bernai, Kėdainių ledinis choras, Akademijos kultūros centro jaunimo šokių kolektyvas Ainiai, vedėja Violeta Mičiulienė, Stefutė, šventės mecenatas Daumantų skonio meistrai. Šventės metu galėsite įsigyti tautodailininkų darbų, pasivaišinti tradiciniais lietuviškais patiekalais. Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje gegužės 27 dieną, sekmadienį 12 valandą, sekminės ir vaikų pirmosios komunijos šventė. Po pamaldų poezijos valanda poetai skaito Maironį. Dalyvauja poetai Gasparas Aleksa, Zita Gaižauskaitė, Violeta Šoblinskaitė Aleksa ir Dalia Teišerskytė.